Sveiki gyvi susirinkę į fake knygų Franco Rozencveigo išganimo žvaigždės pristatymą. Kad visi teisingai nusiteiktume, aš gal paprašysiu vertėjo paskaityti kelis pasažus, pradžią ir pabaigą. Iš karto paskaitykim, tada bus aiškiau visiems. Aš čia akiniai ne visai mano, tai, bet pasistengsiu, kad smarkiai nemikčiuoti. Sveiki gyvi. Čia yra įžanga apie galimybę pažinti visatą ir ji yra, turi savo moto, kuris man kaip vertėjai abu moto labai patiko, bet šį kartą čia yra in filosofos, kitaip sakant, prieš filosofus. Nuo mirties baimės prasideda visas visatos pažinimas. Nusimesti šio žemės gyventojų baugulį, išrauti nuodingai mirties gelonį, atimti iš hado maro dvelksmą, tokia yra filosofijos užmačia. Visi mirtingi gyvena su šia mirties baime. Kiekvienas naujas gimimas gausina ją nauja dingstimi, nes gausina mirtingųjų skaičių. Nenuilstančios žemės iššios be perstojo gimdo viską naują. Ir kiekvienas jų pasmerktas mirti, kiekvienas su baime ir drebliu laukia savo kelio į tamsybės dienos. Tačiau filosofija neigia šią žemės baimės. Ji veržiasi iš kapo atsiveriančių prieš koją sulig kiekvienu žingsniu. Ji leidžia kūnui sunykti pragarmėje, bet laisva siela nusklendžia viršum jos. Kad mirties baimė nieko nenutokia apie tokį skyrimą į sielą ir kūną, kad ji kriokia aš ir nieko nenori girdėti apie baimės perkelimą vien į kūną, kas čia darbo filosofijai? Žmogus lyg ir mėlė rausės į nuogos žemės klostės, mėgindamas gelbėtis nuo atšvilpinčių aklos ir nepermaldojamus mirties vėdinių. Žmogus ten priverstas neišvengiamai pajusti tai, ko šiaip niekados nejaučia, kad jo aš jam mirus būtų tik tai. Ir todėl su kiekvienu gerklė dar likusiu šauksmu reikia savo į aš nepermaldojamai mirčiai, grasinančiai jį taip neįsivaizduojamai sunaikinti, o filosofija į visą šią bėdą žvelgia savo tuščiu šypsniu, dėl savosios šiapusybės tirtačiam padarui atkištų smiliumi rodydama anapusybę, apie kurią jis nič nieko nenori girdėti. Juk žmogus visai nenori išsivaduoti iš kažkokių grandinių, jis trokšta likti, trokšta gyventi. Atrodo, lyg filosofija, garbstanti mirti kaip savo ypatingą globotinę ir kaip nuostabę progą išsivaduoti iš gyvenimo aukštumos, iš žmogaus tik tyčiotųsi. Mat žmogus pernelyg gerai jaučia, kad yra tiesa pasmerktas mirti, bet nenusižudyti. O tasai filosofinis siūlymas iš tikrųjų galėtų siūlyti tik savižudybę, bet ne visiems paskelbtą mirties nuosprendį. Savižudybė nėra natūrali mirtis, ji iš visų nenatūraliausia. Šiurpių gebėjimo nusižudyti žmogus skiriasi nuo visų mums žinomų ir nežinomų esybių. Toks gebėjimas tačiai nusako šį pasitraukimą iš visko, kas natūralu. Matyt reikalinga, kad žmogus kartą gyvenę imtų trauktis. Jis turi bent kartą pamaldžiai nusikelti nuo lentynos brangų į buteliuką. Jis turi bent kartą apimtą savo kraupios menkystės pajusti vienatvę ir atitrūkimą nuo viso pasaulio ir bent vieną naktį išsovėti akis į akį su niekiu. Tačiau žemė jo vis vėl reikalauja. Rusvojo skystimo tą naktį jam nevalia gerti. Jam skirta nepulti į prasižiojusią pragarmę, jam skirta kita išeitis iš niekio tarpeklių. Žmogus neturi nusimesti žemiško gyvenimo baimės. Jis privalo mirties baimėje likti. Čia dabar pati pabaiga. Ir tas paskutinis dalykas yra ne paskutinis, bet visuomet artimas, visų artimiausias. Taigi ne paskutinis, bet pirmasis. Koks sunkus toks pirmasis. Kokia sunki kiekviena pradžia daryti, kas teisinga ir būti geros širdies. Tai dar atrodo kaip tikslas. Prieš kiekvieną tikslą valia gali tvirtinti pirmą dar turinti šiek tiek atsikvėpti. Tačiau nulankiai vaikščioti su savo dievu,
tai jau nebe tikslas, tai taip besąlygiška, taip išvaduota nuo bet kokių sąlygų, nuo visų pirma dar ir po ryt, taip visiškai šiandien, taigi ir visiškai amžina kaip gyvenimas ir kelias, ir todėl taip tiesiogiai turys amžinosios tiesos dalį kaip gyvenimas ir kaip kelias. Nulankiai vaikščioti su savo Dievu. Nieko daugiau čia nereikalaujama, tik visiškai dabartiško pasitikėjimo. Bet pasitikėjimas yra didis žodis. Tai sėkla, iš kurios auga tikėjimas, viltis ir meilė bei jų nokinamas vaisius. Tai visų paprasčiausia ir kaip tik todėl sunkiausia. Tai reiškia kiekvieną akimirką drįsti sakyti tiesai iš tikrųjų. Nuolankiai vaikščioti su savo Dievu. Tie žodžiai parašyti virš vartų, tų vartų, kurie veda laukan iš slėpiningo ir įstabaus švytėjimo Dievo šventovės, kurioje joks žmogus gyvas negali likti. Bet į kur atsiveria tų vartų savaros? Nežinai, į gyvenimą. Ačiū. Ačiū, Antanai, už tokį įspūdingą skaitymą. Kažkaip man atrodė svarbu pradėti nuo pradžios ir pabaigos, kad užčiuopti tą motyvą, kuris yra šitoje knygoje, tai yra iš gyvenimo, iš mirties į gyvenimą. Jis prasideda tokiu labai įdomiu ir turbūt tūlam filosofui šiek tiek prieštaraujančiu kaltinimų filosofams, ar ne, apie tai, kad filosofija prasideda ne nuo nuostabos, kaip graikams, ne nuo abejonės, kaip Dekartui, bet nuo mirties baimės. Ir knyga šita yra šiek tiek laužanti tą tokį tipinį, man atrodo, čia šioje vietoje hegelišką motyvą, bet jin bando išeiti už savo rėmų. Tai va, tai... Tai ne tik laužo, jinai tiesiog atvirai kritikuoja ir kapoja kaip su peiliuku. Taip, tai va, tai ačiū labai, kad paskaitė, tai toks motyvas, tokia yra mūsų įžanga. Šiandien turime Antaną Gailių, knygos vertėją, kuris atliko, aš nežinau, visų pirma, tai labai sunkų darbą, ne tik fiziškai, bet ir protiškai, ir man atrodo, kad, kaip čia, negalima sakyti, to Lietuvoje nebuvo, bet akivaizdu, kad tai yra monumentalus 3 metų darbas, kurį paremė tiek Lietuvos kultūros taryba, tiek Giotės institutas Lietuvoje, tai išleidome šią knygą labai mažu tiražu ir nežinau, ar to didžiuojamės, turbūt nelabai, bet man atrodo, šitos knygos esmė yra, kad jin tiesiog atgultų į biblioteką, kad jin būtų prieinama ir kad kažkas, kuris sugeba skaityti ir suprasti ją, perskaitytų ir suprastų ir mes galėtume nuo to atsispirti, paprasti mirtingieji. Tai pradžiai gal aš trumpai pristatysiu, kadangi turbūt mažai kas žino patį Francą Rozencveigą, jo gyvenimą, ir mes pabandysime su Antanu pasikalbėti trumpai apie, na, trumpai, kiek laikas leidžia, apie tuos vertimo niuansus. Žinau, man labai didžiulis klausimas yra, kodėl leidėjų pasiūlius jūs visgi sutikote šitą knygą išversti, bet prieisime prie to. Tai aš trumpai apie Rozencveigą. Tai Francas Rozencveigas gimė 1886, o mirė 1929. Jis gimė tokioje neįtin žydų šeimoje pasiturinčio, bet nebuvo labai religingas. Ir mokėsi filosofijos. Savo daktaro disertaciją rašė iš Hegelio filosofijos. Jos pavadinimas buvo Hegelis ir valstybė. Ir ten jau tada, kalbėdamas su savo bičiuliais, pradėjo, buvo matoma, kad nu, nelabai jis mėgsta tą Hegelį, nors puikiai ir išmano. Ir čia va tas atsikartojantis motyvas išganimo žvaigždėje yra prieš absoliutą, prieš objektyvumą, už individualybę, už žmogaus egzistenciją. Tai va ta pradžia tokia nuo mirties baimės turbūt būtų tai, kas dėl ko Hegelis kape vartytųsi, ar ne? Tai, man atrodo, tas yra labai įdomu ir svarbu, kad ir dažnai čia su filosofais tai būna, kad tas, kas būna, ką išmoksta, tą labiausiai ir mėgsta kritikuoti, nes tą labiausiai išmano ir nuo to atsispiria. Aišku, pati knyga, ji nepabėga nuo tos struktūros ir turi tą tokią trilypę struktūrą, ar ne? Visų pirma, gal reikėtų dar paminėti, kad kažkurio momentu
Rozencveigas susipažįsta su Hermanu Kohenu, Marburgo neokantininkų mokyklos vienu iš kūrėjų, ir kuris bandė tą Kanto filosofiją pritaikyti ir pagrįsti religiją, per religinę patirtį. Tai tas buvo labai svarbu, ir Rozencveigas pamatęs Koheną, sako, čia vat yra didis filosofas. Kas, man atrodo, yra labai didžiulis komplimentas, ypač tuo laiku, kada jis mokėsi, na, buvo daugybė filosofų. Kitas svarbus jo Rozencveigo momentas, kuris lydi jį visą laiką per gyvenimą, yra abejonė tikėjimui. 1913 metų Liepos 7 dieną vyksta, apie ką dauguma Rozencveigo biografų sutinka, vadinama Leipzige Kristallnacht, kurioje Rozencveigas su dviem, su pusbroliu ir savo bičiuliu diskutuoja karštai apie religiją ir religijos prasmę. Ir jo pusbrolis, kuris ir augęs kaip protestantas, o kitas jo draugas konvertitas, konvertuoja į judaizmą, įtikina Rozencveigą irgi konvertuotis iš judaizmo į krikščionybę. Nu ir viskas, visi ten iki paryčių išsidiskutuoja, išsiskirsto, Rozencveigas išvažiuoja į Berlyną ir po kelių mėnesių jis atsisako konvertuotis. Maždaug spalį 13 metų taip jis nusprendžia, parašo laišką savo draugui, bet tuo pat metu jau greitai jis pašaukiamas į frontą ir kažkaip tas laiškas nepasiekia to draugo. Tai vyksta tokia komunikacija, tiksliau neįvyksta. Kas yra įdomu dar šiame kontekste labai, kad Rozencveigas parašo išganimo žvaigždę, didžiąją dalį, išleista 21-ais, bet didžiąją dalį jis parašo pirmojo arba didžiojo karo metu. Ir kariaudamas Balkanų fronte. Aš kaip jis ten turi laiko rašyti vat štai tokį veikalą, o puikiai žinome, kad yra labai nemaža dalis filosofų, vieni, kuriem tiesiog gyvenimas subliūkšta, atsiranda tragedija, kiti miršta. Žodžiu, pirmas pasaulinis karas jis labai keičia. Tai vat yra dar tokia grupė žmonių, kurie sugeba parašyti kariaudami pirmajame pasauliniame kare. Tai štokia didžiulė knyga. Tai vat labai įdomu, kad taip įvyksta, ir pati knyga yra iš trijų knygų vadinamų, turi po tris dalis, po įžangą, pereimą, slengsti ir vartus, tai vat per kuriuos tu perėjęs turi išeiti į gyvenimą. Tai egzistencinė knyga, nors Rozencveigas niekada nesidentifikavo kaip ar fenomenologas, ar egzistencialistas, to labiau tais laikais nelabai galėjo, bet galbūt jau gerai apibūdina tą priešpriešą Hegeliui. Bet kalba labai svarbi, nes jis bando išeiti už tos kalbos rėmų, kažkaip padaryti tą knygą gyvą. Žodžiu, man atrodo, kad aišku, vienas pagrindinių knygos motyvų, ir čia jam labai buvo liūdna, kai knyga buvo pardavinėjama, kad ją pirkdavo jauni Toro studentai, dėl to, kad rastų argumentų prieš krikščionybę už judaizmą, nors pačio Rozencveigo tikslas rašant šią knygą buvo kaip tik parodyti, kad krikščionybė neįmanoma be judaizmo, o judaizmui reikia krikščionybės. Tai vat tokie yra tie motyvai. Knygoje turinys, aš pats turiu prisipažinti, tikrai daug ko nesupratau. Aš manau, tai yra knyga visų pirma ne vienam skaitimui, o ilgesniam. Bet labai džiaugiuosi, kad mes sugebėjome ją išleisti, kad sugebėjome prakalbinti. Tai yra viena iš nedaugelio kalbų pasaulyje, į kurią išverstas Rozencveigas, nes tikrai jų nėra daug. Tai dar kartą tada jau grįžtu prie jūsų, Antanai. Tai visgi, kodėl jūs apsiėmėt versti šitą sudėtingą veikalą, šitą sudėtingą knygą? Na, tai tiesą sakant, pats esi kaltas, nes vis man siūlė kažkokį Huserlį, tokius tekstus, kurie man kaip, aš vis tiek, aš nesu filosofas, nesu iš vis mokslininkas, esu literatas, su tokiom keistom pakraipom, vis kur nors įsiveliu į kokius nors ne visai literatūrinius dalykus, bet esu literatas ir na, Husserlis man tiesiog nubodo. Turiu pasakyti, man kaip literatui. O tada tu man pats ir atsiuntė tą PDF-ą.
Aš pasižiūrėjau, tai yra literatūra, tai yra tekstas, tai yra ką veikti man. Ir nenuobodu. Ir nekalbant apie tai, kad pati problematika man žinoma, taip pat turėjo būti ir yra, buvo labai įdomi. Kai manęs klausdavo, kol aš dirbau tą vertimą, manęs klausdavo viskas nors iš mano aplinkos. Tai ką tu ten verti, apie ką ta knyga? Man buvo labai paprasta atsakyti. Apie Dievą, žmogų ir pasaulį. Ir tai ne tai, kad čia toks atsikalbėjimas, bet iš tikrųjų. Tai todėl taip ir prasidėjo tas darbas. Todėl, kad pirmiausia, sakau, ir tema man įdomi, ir tai, kaip tas padaryta, man yra įdomu. O man kaip literatui, tai kaip padaryta yra atskirai svarbu negu mintys. Tai gal čia ir galėtumėte šiek tiek pakomentuoti, kaip tas Rozencveigo rašymo stilius, kaip jums originalo kalba ar ne atsivėrė tas tekstas, kokie buvo niuansai, bandymo versti, išversti, kokie sudėtingumai. Na, jeigu mes kažkaip vertėjo žodžio nepridėjom, aš net nežinau, kodėl dabar taip, bet jeigu būtų kokios tai bendras tas įspūdis, kas įsiminė, kas nusėdo? Kaip vertėjo žodžio, nežinau, ar aš būčiau jį sutikęs rašyti. Nesu garantuotas. Nes čia yra, čia vėl aš turiu vėl sakyti, aš nesu nei filosofas, nei teologas. Aš esu toks diletantas šitose sferose. Bet man, žinomas, dar kartą kartuoju, man labai patinka šitas originalo, nežinau, kiek man pavyko tą padaryti lietuviškai. Tai Rozencveigas yra puikus stilistas. Tai yra tikrai labai gerai parašyta, literatūriškai. Kitas klausimas, ar mes viską suprantam, ar ne viską suprantam, bet tai, kaip tas padaryta, yra puiku. O jeigu apie visokius sunkumus, nu tai čia, nežinau, ar čia, nu pradant nuo paties pavadinimo, Stern der Erlösung, aš jau baigdamas darbą ir prieš pat tavo atiduodamas su kažkuo kalbėjau ir jau gavau kritikos iš karto už pavadinimą dėl žodžio išganimas. Nu niekas, nėra reiškia, nežinau, čia turbūt visi, ne tik vertėjai žino, kad nėra taip, kad paimi vokišką žodį ir turi atitikmenį lietuvišką. Erlösung gali būti išganimas, gali būti atpirkimas, gali būti išlaisvinimas. Kodėl aš pasirinkau išganimą, turbūt greičiausiai sakyčiau dėl literatūrinio skambesio, dėl literatūros. Nes, pavyzdžiui, išlaisvinimo žvaigždė visiškai netaip skamba. Ar net atpirkimo žvaigždė. Kažkaip, netaip, man kaip poetui gražiau skamba išganimo žvaigždė. Tai čia tokių klausimų ir tokių vietų yra vos ne kiekvienam sakiniai. Nelabai galėčiau, kiekvienas, visos tos sąvokos, aš visada iš savo praktikos, tokios lengvo vertimo filosofinio, atsimenu vieną vertimą, kuris buvo pats nelaimingiausias mano išleista knyga, neminėsim kas, ir kas čia kaltas, bet ten buvo žodis bevusai. Bevusai gali reikšti ir sąmonę, ir suvokimą. Knygoje taip ir buvo, kai kur sąmonė, kai kur suvokimas. Bet redaktorius griežtai, tada aš buvau labai jaunas dar vertėjas, tai jis lengvai galėjo su manim padaryti šitą, jis griežtai padarė sąmonę visur. Nu, kaip gali būti skirtingai verčiamas čia terminas, čia terminas, jį reikia taip versti, sąmonė. Ir išeina, pavyzdžiui, tada toj knygoj, jeigu neklystu, yra toks sakinys. Kokio nors daikto, pavyzdžiui, stalo sąmonė ir taip toliau. Nors ten tikrai kalba yra apie suvokimą. Tai čia
Nežinau, galiu tik tiek taip glaustai pasakyti. Kiekvienas vertimas, šiaip jau iš principo net literatūros vertimas yra interpretacija, o šitos knygos vertimas be jokios abejonės yra mano prisijimų kaltes, galite kritikuoti ir rašyti ingailius, kai jums nepatiks kas nors, ką aš išvečiu. Taip kaip aš tą galėjau suvokti, suprasti, viską suprasti, čia tikrai, aš jau rimtai labai skaičiau ją, bet negaliu pasakyti, kad viską gerai supratau. Na, turbūt tas neišvengiama, aš manau, čia nėra tokio dalyko kaip idealus vertimas. Tai gal apie vieną sąvoką, kurią turbūt mes irgi daug diskutavome, bent pusę metų ar apie metus, apie das all, visetą arba visatą. Tai jūs visgi pasirinkote visatą. Gal galite argumentuoti ar papasakoti, kokia buvo protingavimas šitos sąvokos atžvilgiu. Protingavimas čia labai paprastas. Das all. Vokiečių kalba iš tikrųjų nieko daugiau nereiškia kaip visata. Visose tekstuose. Jis neturi, mes turim čia sukūrę visatą ir visetą kažkaip. Kai kalba eina, kas yra visata, tai viskas, ką mes turime. Čia apie tai kalba Rozencveigas, apie tai visata tą žodį ir nusako. Jis turi galvoj, konkrečiai jis net mini kosminius dalykus šitoj knygoj, tai yra visata, visetas man yra, jis pakankamai naujas žodis, viena vertus, kita vertus jis reiškia, pasakysime, mano žinių visetas. Tai tikrai nepasakysiu mano žinių visata. Bet kai aš sakau visetas šitam tokiam abstrakčiam tekste, tai nežinau, kodėl reikia rašyti visetas vietoj tikro visur mūsų lietuvių kalboje taip pat priimto termino visata. Tai čia tik tiek galėčiau atsakyti. Kaip čia pasakyti? Pilvas sako. Vertėjai dažnai sako pilvas. Ačiū. Aš gal dar pridėčiau nuo savęs, kad visgi, man atrodo, šitam tekste, gal šita turbūt bus problematiškesnė sąvoka, bet tame, man atrodo, su tokiu paaiškinimu galima sutikti arba nuo jo atsispirti. Bet vis tiek labai didelę dalį užduoda stilius, rašymas. Niekas niekina, visa tapima nieki ir taip toliau, šistas bei tas dalelytės pati. Aš nežinau, ar jūs tie patys stiliai pristatymo, ta gyva kalba, galbūt dar šiek tiek galėtumėt kaip vertėjas atskleisti tą plotmę, pakomentuoti, šiek tiek įkontekstinti. Gal tiek, kiek jums taip atrodė, kiek kitų jūsų vertimų kontekste? Pirmiausia, tai galėčiau pasakyti, kad čia ko gero buvo man pats sudėtingiausias vertimas iš mano visos, jau pakankamai nemažai verstų dalykų. Sakyčiau, ir Tomas Manas man buvo paprasčiau padaromas negu šita knyga. Kaip jau sakiau, tai yra labai stilingas autorius. Tai yra tikras malonumas su tuos sakinius turėti, bet juos perteikti lietuviškai, tada atsiranda kaip tik iš to malonumo juos matyti, reikia pasistengti padaryti, kad jie, tikiuosi, kad kažkas išėjo panašiai ir lietuviškai, būtų malonu skaityti, nesvarbu, net jeigu nelabai supranti. Tai nežinau, aš negalėčiau sakyti, kad jau klausė dabar prieš pokalbį, aš negalėčiau pasakyti, kad čia buvo įvairių stilių. Vis tiek tai vieningai parašyta knyga, nors yra tam tikri labai poetiški, labai, kaip tik tie patys sudėtingiausios vietos, jos yra labai poetiškos, kas man nėra labai svetima, aš galiu tuos dalykus kažkaip mėginti perdakti. Jeigu grinai sudėtingiausia man buvo, ir ačiū Dievui, kad Tomas Sudeika nieko ten smarkiai nesutaršė, tai buvo vietelė ten gana pradžioj, kur kalba yra logika ir matematika. Ten aš šiek tiek turėjau versti taip, kaip parašyta, aš nesumatė ir negalėjau išsiaiškinti kaip nors labiau negu kad... Dar, žinoma, čia reikėtų turbūt atskirai pasakyti, kad čia šita knyga yra
Iš vienos pusės tai taip, čia yra apie Dievą, žmogų ir pasaulį. Iš kitos pusės tai yra, jeigu išlukštentumėm tos gabalus, išeitų labai įdomi estetikos veikalas. Kas kartais net, nu, taip trupučiu, o kodėl dabar jisai sugalvojo? Geršomas Šalemas savo pabaigos žodį vokiškam, kaip tik reiškia, jį giria už kaip didį estetikos specialistą. Nes čia tikrai yra, nu, labai įdomių dalykų apie estetiką. Tai, nu, tiek galėčiau pasakyti. O jeigu reikėtų rekomenduoti kažkokią strategiją skaitant, kad įveikti šį kūrinį, turėtumėt kokį patarimą ar nelabai? Nes, pavyzdžiui, pats Rozencveigas, tai irgi siūlo tokią, man atrodo, nu, bent kontroversišką, turbūt, jeigu filosofinio teksto skaitymo strategijai sako, neužsikabinkite už kiekvieno žodžio, bandykite įkopti į kalną, į kalvą ir užkariauti šitą tekstą vienu ypu, neužsikabinkite, nes kai kur tikrai, nu, trukinėja tas supratimas, ar ne? Ir paprastai filosofai mėgsta grįžti atgal, nes kiekvienas žodis svarbus, kiekviena jungtis svarbus, o čia atrodo, tarsi sako, važiuok tiesiai, nesustok, nesigrėžk atgal. Aš pritarčiau pačiam Rozencveigui, vat tai todėl aš ir nenoriu Huserlio versti. Nes taip, čia yra, aš nežinau, ar čia yra teologijos veikalas, ar čia yra filosofijos veikalas, ar čia yra, nesakyčiau, poezijos, nu, literatūros veikalas. Ir vienu, ir kitu, ir trečiu atveju, jeigu kas man sakytų, čia taip yra, aš turėčiau sakyti, nu, taip, taip, bet yra dar ir kiti aspektai šito teksto. Man tai, kadangi aš sakau, aš esu literatas, man čia pirmiausia literatūros veiklas. Ir literatūros veiklą iš tikrųjų nereikia skaityti ir grįžti dabar. Ai, jis ten anam sakinį kaip pasakė, kokią jis ten savoką panaudojo. Čia yra, jis kuria, jeigu norite, jis kuria Dievo, žmogaus ir pasaulio paveikslą, kurio, nu, niekaip ten, kai tas pats kaip su kokia tapyba, nu, galima pradėti lukštenti. Čia įsidėjo tokios spalvos trupučiuką, čia tokios, čia tokios, čia tokios, bet tai tada mes, profesionalas gal ir gali, jam tas svarbu. Man, kaip normaliam žiūrovui, man įdomu paveikslas. Tai aš tikrai tą prasme rekomenduoju paklausyti Rozencveigo ir perskaityti tą knygą ir pajusti tą atmosferą pačią pirmiausia. Tada iš tos atmosferos aš negaliu pasakyti, kad aš iki galo supratau Rozencveigą. Bet aš iki galo supratau, manau, kad aš turiu savo nuojautą, ką jis man norėjo pasakyti. Čia gal reikėtų ir patį Rozencveigą prisiminti, kuris visą laiką buvo ir liko abejonėje, man atrodo. Jam kažkaip buvo visą laiką, kaip ir visų didžiųjų mąstytojų, tas tikėjimo abejonė. Ir tas įvado autorius šitos knygos rašo, kad nelabai aišku, kodėl jis pradėjo rašyti tą veikalą, bet kiekviename žingsnyje tarsi nuo tos atminėtosios nakties noro konvertuotis. Akivaizdu, kad visą laiką ir yra abejonė, labai, kad ir kirkegoriška abejonė tikėjimui, tai kažkaip tas niekur nepabėga, man atrodo, nuo to ir tada. Man atrodo, kad, na, taip, ne, čia, aš nesakyčiau, kad jis labai abejoja tikėjimu. Kitas klausimas, kaip jis tą supranta ir kaip jis tą suokti, čia jau nepradėkim. Nes man asmeniškai čia kaip tik tas krikščionybės ir judaizmo linija buvo labai įdomi. Aš visada jau senokai Martyną Buberį aš seniai žinojo, tai nereiškia, kad juos specialiai domėjausi ar gilinausi, bet žinojo, jis tai buvo man savoka. Atradęs Francą Rozencveigą, pradėjęs dirbti su Rozencveigu ir pradėjęs juo trupučiuką labiau domėtis, aš nuėjau tiesiog į Google ir pradėjau žiūrėti Biblijos vertimą į vokiečių kalbą. Ir ką randu? Ne Buberio vertimas, o Rozencveigo brūkšnelis Buberio vertimas. Yra toks specialus, labai
tik tai iš nuogirdų žinau. Jie mėgino Bibliją versti, nu, pažodžiui kažkaip. Kitaip negu iki šiol šventas raštas buvo verčiamas į vokiečių kalbą. Nesu mėginęs to suprasti. Kiek atsimenu, iš kažkur esu girdėjęs, kad, sakysime, mylėk savo artimą kaip pat save. Kitaip sakant, taip kaip myli save. Jeigu neklystų, Buberio ir Rozencveigo vertime yra maždaug taip, mylėk savo artimą, nes jis toks kaip tu. Jis toks pat. Tai, nu, bet maždaug tokį, taip jie buvo užsėmė į visą Senąjį Testamentą ir išvertė į vokiečių kalbą. Nu, ir man tas jo, šitoj knygoje jo yra labai daug, jo mėginimas suderinti judaizmą ir krikščionybę. Ir tikrai pagarbiai kalbėti apie abu tuos sparnus. Tai man jis buvo labai įdomus. Gal čia dar yra tokia biografinė detalė, kad Rozencveigui 22 metais diagnozuoja mirtiną neurologinę ligą, kaip tik tuo metu panašiai pradeda su Buberiu jie versti, iš tikrųjų bandydami kažkaip labai atgaminti tą dvasę šventojo rašto, aš kiek suprantu, irgi tikrai negaliu dokumentuoti, bet iš to, ką skaičiau. Ir aišku, Rozencveigas jau jo nepabaigė, jis gale gyvenimo jau užsiema tuo, jo žmona stovi prie lovos ir jis tiesiog turi mirktelėti, čia ta raidė ar ne ta, ar toks vertimas ar ne, jis 7 metus iki 29 metų vis dar yra produktyvus, bando rašyti kiek gali ir tą vertimą pabaigė Buberis. Tiesiog aš dar vieną tokį anekdotėlį. Kaip jau buvom sutarę versti išganimo žvaigždę. O aš tuo metu baigiau Sloterdijko burtų medį. Yra išėjusi tokia knyga. Tai yra knyga apie psichoanalizės atsiradimą prancūzų revoliucijos metais. Ir ten herojus, kuris pradžioj kitaip vadinasi, bet iš esmės jis per prancūzų revoliuciją, per pirmojo pasaulinio karo besibaigiančio, vykstančio karo ir pasibaigiančio karo, grįžta, nu, kaip ir kelionė laikų jo, jis grįžta į Vieną, nu, bet 21-22 metų. Ir jau kaip Zygmundas Freudas eina pro knygyną. Ir ką jis žiūri, ką čia jam reikės dabar jau sugrįžus perskaityti. Ne visas ten, man rodos, yra dar pora daugiau knygų pamatyti, bet ten dvi buvo tikrai svarbios man. Aš man įsidėmėjau, tai yra Vakarų saulėlydis Špenglerio ir Rozencveigo išganimo žvaigždė. Tai buvo kaip, na, tam tikras, reiškia, toks ženkliukas tavo, reiškia. Jau sutarta, kad aš tą darysiu ir tavo kitoj knygoj pasako. Gal dar pabaigai galėčiau paklausti jūsų, kaip jūs galvojat, kas yra šitos knygos skaitytojas, arba kam ją rekomenduotumėt skaityti, kam reikėtų ją perskaityti? Iš kur aš žinau? Aš jau nebepasakosiu trečią kartą istorijos. Pasidalinkit, nes aš tai žinau, bet gal kitiems bus įdomu. Kad tu, aš nežinau, nenoriu kartuotis. Kažkada verčiau Geršomo Šalemo žydų mistiką ir jos pagrindinės rovės tokį veikalą. Ir kol verčiau, visada galvojau ir kalbėjau su savaisiais, nu, gal 10 žmonių yra Lietuvoje, kurie tikrai, kuriems tas knyga bus vertinga, jie tikrai žinos, ką jie čia skaito ir gilinsis ir taip toliau. Išverčiau išėjo ta knyga, nebuvo ten kažkoks ir po kokių metų, pusantrų, vedu šunį ir sutinku savo gatvėje kaimynę, kuri, nu, taip inteligentiška moteris, aš jos net nelabai žinau, jos mes pasisveikinam, kadangi ten už kelių namų gyvena. Ir man sako, bet kokią knygą jūs išvertėte. Nu, aš pasipagalvoju, kadangi esu vertęs kokį Stefano Cveigo, pavyzdžiui, Marija Stewart arba Marija Antuanetė,
nu, galėtų būti jai, jai tinkamos knygos. Ir sakau, nu, tai apie ką, kurią čia knygą turėt galvoj? Ir jis sako, žydų mistika. Guli pas mane ant naktinio stalelio, negaliu atsiskaityti. Tai dabar po šito jūs manęs neklauskit. Kam patarti? Šiaip aš sakyčiau, žmonėms, tai tikrai reikalinga knyga žmonėms, kuriems rūpi šitie trys dalykai. Dievas, žmogus ir pasaulis. Bet iš tikrųjų rūpi, ne šiaip, kad, nu, ai, biškutį rūpi, biškutį nerūpi. Jeigu jums iš tikrųjų rūpi, tai čia tikrai jūsų knyga. Čia yra apie tris tuos, iš tikrųjų apie tai. O tai aišku, nu, tai tada, reiškia, jeigu pagal profesijas, nu, tai gal reikėtų ir, sakyčiau, ir filosofams, ir teologams, bet aš labai rekomenduočiau ir poetams. Kiekvienas vis kitaip tai skaitysim. Aišku, yra čia nemažai ironijos, kad leidėjas klausė vertėjo, kas jo knygą skaitys, bet aš apie poetus buvau nepagalvojęs, tai ačiū. Mes turim šiek tiek laiko gal keliems klausimams. Jeigu, visada prašom. Jeigu kas turi minčių, pastebėjimų, dabar galite juos išsakyti. Nėra norinčių, net Vytautas Ališauskas nieko nenori paklausti. Tai aš Vytautui Ališauskai dabar pasakysiu, yra knyga, aš atsimenė, aš tau sakiau, gal aš tau padėsiu šitą knygą perskaityti. Čia vienas iš tų, kuriems tikrai rekomenduojama. Mes kalbėjom, jis sako, nu, aš angliškai mėginau skaityti tenai. Nu, va, 91-94, gal 2024 lietuviškai paskaitysi, a gal aš tavo atversiu akis. Tai jeigu nesuprantat knygos, nesinervuokite, net Vytautas Ališauskas turėjo problemų, tai tikrai rekomenduojam visiems pirkti. Aš dar kartą norėčiau padėkoti Lietuvos kultūros tarybai, Giotės institutui, Ernestai Pauls, kuri atliko korektūrą, Giedrei Sodeikienei, kuri suredagavo, ponui Tomui Sodeikiui, kuris įvadą parašė, Antanui Gailiui, kuris sugebėjo nudirti šitą titanišką darbą. Ir Tomui Šimkūnui, kuris sugebėjo šitą išleisti ir turėjo kantrybės man iki pamišimų. Ačiū. Ačiū. Labai siūlau įsigyti autografą dar iš pono Gailiaus. Tikrai yra įmanoma. Ponas Antanas Gailius yra pasiruošęs. Tai mes surasim staliuką, kažkur yra, man atrodo.